ir kviečiu Adą Diržį. Adas jau čia, matau, pasijungęs yra. Girdimos, Adai? Tikrai taip. Tarp žodžių. Reikia visiems. Girdime ir tave puikiai. Taigi, Adas yra doktorantas ir jis kaip tik ir tyrinėja, domisi ezoterizmo teoriniais, metodologiniais aspektais su savo tyrimais. Jis mus ir ketina dabar supažindinti. Prašau. Dėkui. Taigi, laba diena visiems. Aš norėčiau su jumis pasidalinti pirmą savo skaidrėmis. Žiūrėsim, ar viskas gerai veikia. Ar matosi skaidrės? Matosi, taip matome. Gerai, dėkui. Taigi, mano pranešimas šiandienos konferencijoje bus skirtas, kaip Audriaus jau ir buvo minėta, tam tikrai metodologiniai apžvalgai. Tai nebus galbūt visiškai autentiškas, sakyčiau, mokslinis pranešimas, daugiau pasitarnaus kaip tam tikras įvadas į šiuolaikinę vakarų ezoterizmo metodologinę problematiką su tam tikra galima nuoroda būtent skirta šiandienos konferencijai, kalbant apie galimybę mąstyti ne tik apie vakarų ezoterizmą, bet tam tikrą ezoterizmo problematikos išplėtimą ir į kitas regioninės kryptis, ar į kitas istorinės perspektyvas. Taigi, mano pranešimo pavadinimas – trečioji vakarų ezoterizmo studijų metodologinė stadija. Tai savo pranešimą pradėsiu nuo pristatymo, kas iš viso gali būti laikoma ir kaip dažniausiai yra apibrėžimas vakarų ezoterizmas, bei į ką yra orientuotos būtent vakarų ezoterizmo studijos, tyrinėjančios vakarų ezoterizmą kaip na, tokį tam tikrą prasme apibrėžtą reiškinį. Paskui kalbėsiu būtent apie tam tikrą metodologinę evoliuciją, kuri vieno iš ryškesnių dabartinių vakarų ezoterizmo tyrinėtojų, Wuterio Henegrafo, yra dalyjama į tris stadijas, į tam tikrus trejus etapus. Padėjusius vakarų ezoterizmo metodologijai vystytis per visą 20 amžiaus laikotarpį. Ir kalbėsiu apie kiekvieną iš jų atskirai ir galiausiai prieisiu prie tam tikro varianto, kuris pasirodo būtent dabartinėje erdvėje, kaip tam tikra nauja išplėtimo galimybė, kurią minėjau ir visiškai pradžioje. Tai yra galimybė svarstyti ezoterizmą ne tik kaip vienareikšmiškai asocijuojama ar galima tyrinėti išskirtinai vakarų geografinėje zonoje. Taigi, pirma, kyla klausimas, kas yra vis dėlto tas vakarų ezoterizmas ir ne vienas tyrinėtojas bando kelti šį klausimą. Ir vakarų ezoterizmas, visų pirma, pati ezoterizmo sąvoka, pasirodo ganėtinai vėlai. Kaip profesorius Nagis Kardelis jau minėjo apie tam tikrą ezoterizmo sampratą, kuri pasirodo, ar ezoterikos sampratą, kuri pasirodo greičiau jau antikos laikotarpyje, tai bent jau šis klasifikacinis toks mokslinis terminas, apibrėžimas ezoterikos, reiškinių kaip vienos visuminės srities ir išreiškimas ezoterizmo terminų pasirodo, kaip sakau, ganėtinai vėlyvų laikotarpiu, tai pasirodo vieno vokiečių istoriko darbe, Johano Georgo Hamano knygoje pavadinimu, ganėtinai standartiniu pavadinimu Consum Pax. Ir ši knyga iš 1779 metais. Ir ezoterizmas, dar turiu pastebėti tai, kad aš priešingai galbūt negu visi kiti likusiai šios konferencijos dalyviai ir priešingai negu kaip kad yra nominaliai pavadinta būtent šioji konferencija, renkuosi ezoterizmą patį terminą šiek tiek komplikuoti ir pridėti tą galbūt atrodytų iš pirmo žvilgsnio nereikalingą priesaką. Nes daugelis kalba apie ezoterizmą,
o ne apie ezotericizmą. Ką aš turiu omeny būtent šioje vietoje, kodėl renkuosi šitą terminą, tai tiesiog jeigu pažiūrėtume į būtent metodologinę prasme sekančias bibliografinės nuorodas, tai ezoterizmo apibrėžimą kaip tokį, na, būtent be šitos priesaginės vartosenos mes galėtume sutikti daugiau sąsojoje su pirmosiamis metodologinėmis prieigomis, tai yra su pirmąja ir antraja stadija asociuojamomis prieigomis, ypatingai su pirmąja, tuo tarpu jau nuo antrojo etapo ir trečiojo etapo, na, tokioj tarptautinėje globalioje tyrinėjimų arenoje yra naudojamas būtent ezotericizmo apibrėžimas. Be abejonės, ezoterizmas ir ezotericizmas gali būti vartojamas sinonimiškai. Taip. Tai grįžtant prie to, kas vis dėlto yra vakarų ezotericizmas, tai kaip minėjau, ezotericizmo ar ezoterizmo sąvoka pasirodo ganėtinai vėlai, bet bandant atsakyti daugiau iš konceptualinės pozicijos, ką vis dėlto galima būtų laikyti vakarų ezotericizmu, tai čia galima susidurti su begalį įvairiausių bandymų apibrėžti vakarų ezotericizmą ar ezotericizmą apskritai. Ir nemažai šitų apibrėžimų pakliūna į tokius tam tikrus esencialistinius pastus, bet aš šioje vietoje renkuosi ir dažniausiai pats esu linkęs apibrėžti vakarų ezotericizmą kaip jis yra suprantamas būtent vieno iš vakarų ezotericizmo tyrinėtojų perspektyvoje. Įvedus, kuris įvedė būtent kognityvinę prieigą vakarų ezotericizmo tyrinėjimų liniją ir toje prieigoje jis siūlo vakarų ezotericizmą traktuoti kaip kompleksinį kultūrinį konceptą, kuris negali būti vienareikšmiškai ir ganėtinai taip paprastai apibrėžtas. Ir tai kompleksinio kultūrinio koncepto pavyzdžių galime rasti ne vieną kultūrinėse sferose, na, galime išskirti jų bent kelis pakankamai įtakingus konceptus, tai yra, na, tarp jų gali greta stoti tiek mokslas kaip konceptas, tiek menas kaip konceptas, tiek religija kaip konceptas. Kiekvieną kartą bandant konceptualizuoti šį kompleksinį kultūrinį konceptą, mes dažniausiai susidurėme, na, būtent su mano jau tam tikra minėta esencializacija ir netgi ezotericizmo atžvilgiu įdomu tai, kad toji esencializacija pradeda kartu produkuoti ir naujus ezoterinius diskursus. Todėl kompleksinio kultūrinio koncepto įvardyjimas yra savotiška tokia metodologinė ir mokslinė apsaugas, padedant išlaikyti tam tikrą distanciją su tyriamuoju objektu ar tyriamąja regioninė sritimi. Tai kalbant apie vakarų ezotericizmo studijas, tai čia jau buvo minėta tiek Audriaus, tiek, man atrodo, Gintauto, kad šitos studijos labai, na, stipriai taip pasistumėja į priekį ir iškyla galbūt, na, pirmą kartą ryškiau akademinėje erdvėje, tai būtent nuo to laiko, kai įsisteigė Warburgo institutas su didžiulė archyvų ir knygų kolekcija, padedančia atidžiau tyrinėti reiškinius, kurie iki to laiko buvo galbūt šiek tiek labiau primiršti. Ir viena žymiausių atstovių prisidėjusių prie šios ryties populiarinimo akademinėje sferoje, tai yra Francis Yates. Ir Francis Yates žymi tuo, visų pirma, išgarsėjo parašydama 1964 metais knygą Giordano Bruno and the Hermetic Tradition. Ir šioji knyga garsi ir aktuali ir dabartiniam tyrinėjimam yra tuo, kad ji paskelbė taip vadinamąją jos vardu Yates tezę, teigiančią tai, kad mūsų istorinės interpretacijos turi būti esminių pagrindų pakeistos ir perskaitytos iš naujo, kadangi toks didelis istorinis laikotarpis, kaip Renesanso laikotarpis,
egzistuoja ne tik iš vienos pusės studijų humanitatės pavidalų, tai yra humanistinių studijų pavidalų, bet greta jo egzistavo lygiai tokia pati svarbi ir aktuali, ypatingai mokslo tolimesnei evoliucijai ir vystymuisi hermetinė tradicija. Šioji hermetinės tradicijos tezė dabartinėme kontekste, žvelgiant dabartinių tyrėjų kontekste, yra paneigta kaip na, tiesiog per daug apriepianti ir tam tikrą prasme esencializuojanti tokią tradiciją, kuri tuo metu raštuose na, bent jau nebuvo įvardyjama būtent taip kaip hermetinė tradicija, daugiau autoriai buvo referuojantis į pirminę figūrą hermetinės tradicijos atstovo, tai yra hermetris magisto figūra, bet toji tradicija daugiau yra na, dabar atpažįstama kaip tam tikras pačios Jeits konstruktas. Bet jos vis dėlto nenuneigiamas ir svarbus įnašas į vakarų ezoterizmo studijas, tai kad vyras davė pirmąjį postumį pradėti rimčiau ir atidžiau tyrinėti šią sritį. Dar vienas svarbus autorius, kalbant apie vakarų ezoterizmo studijų ištakas, yra, man atrodo, čia dabar jau bus neminėtas autorius Linas Tondaikas, tai yra mokslo istorikas, ir jo išleistas daugiatomis 8 tomų rinkinys A History of Magic and Experimental Science, kuriame jis nuo pat antikinių laikų iki 18 amžiaus bando pristatyti, būtent vėlgi nesivadovaujant tokia radikalia dikotominė skirtimi tarp mokslo ir maginių tradicijų, jų tarpusavio sąveikos ryšius ir vieno įtaką kito atžvilgiu. Taip, tai kalbant apie būtent metodologinį jų vystymos etapą, tai kaip sakiau, na, tas metodologinį vystymos etapą yra įskiriami į tris stadijas ir pirmoji vakarų ezotericizmo vystymos stadija yra apibrėžima to paties Luterio Henegrafo, kuris ir išskyrė šias kelias stadijas. Pirmoji stadija yra apibrėžiama kaip religionistinė stadija. Ir toji religionistinė stadija, kalbant būtent dabar iš istorinės perspektyvos, prasideda nuo tokio kelių intelektualų sambūrio, kuris vadinosi tuo metu Eranos ratu. Ir Eranos rato užduotis buvo kiekvienais metais susitinkant Šveicarijoje nuo 1933, kaip čia galite matyti, iki 1988, organizuoti būtent konferenciją skatinančias populiarinti akademinę ezotericizmų studijų kryptį. Ir tarp tokių žymesnių intelektualų, netgi vedančiųjų, tas konferencijas intelektualų visų pirma priklausė ir tas pats Karlas Gustavas Jungas, Mirša Eliade, Henry Corbinas, Giršomas Šolemas, tai šie veikėjai religionistiniai stadijai plėtotis būtent ir populiarinti to pačiu ezotericizmo studijas padarė labai didelį įtaką. Keletas kitų autorių, kurių čia dabar nebeperskaitinėsiu, bet jums turėtų irgi būti žinomi, stengiausi išrinkti keletą tokių galbūt ryškesnių atstovų pažįstamų, kurie irgi labai stipriai prisidėjo prie būtent religionistinės stadijos plėtotės. Ir kalbant apie religionistinę stadiją, tai kas vis dėlto ją ypatinga? Jos privalumas iš vienos pusės yra tai, kad toji stadija padėjo, kaip ir Francis Yates studijos, kaip ir Lino Thorndike studijos, padėjo plėtotis ezotericizmo tyrinėjimui. Iš kitos pusės, kokie dar gali būti asocijuojami su religionistinė stadija, jai būdingi bruožai, tai iš vienos pusės tai yra stipri opozicija modernizmui. Šis Eranos ratas susiformuoja visų pirma kaip tam tikras atsakas ir tam tikra plėtotė tradicionalistinės pasaulėvokos. Tai nėra tradicionalistinis sąjūdis, bet vis dėlto jis yra labai panašus į tradicionalizmą. Ir tarkime, na, tokie veikiai kaip, pavyzdžiui, Mirša Eliade, tai netgi dažnai yra asocijuojami žymiai labiau su tradicionalizmu, ypatingai su politinė pozicija tradicionalizmu. Ir
Tai vienas iš būdingų bruožų, kaip sakau, yra stipri opozicija modernizmui. Todėl už to slypi ir tam tikros ideologinės nuostatos. Lygiai taip pat šiai stadijai yra būdinga perenelistinė mąstysena. Perenelizmas, dar kitaip išreiškiamas, irgi Jeits yra atpažįstamas būtent renesanso laikotarpyje, kaip pradėjęs vystytis, tai tokiu filosofija perenis pavadinimu, siekiančių surasti universalios globalios žinijos pagrindus. Tai tas ezotericizmas, jis buvo ganėtinai turintis panašias ambicijas, kaip kad ir šiandien mes dabar jas turime, ne, mąstyti apie ezotericizmą plačiau, negu tik tai jį asociuojant su vakarų interpretacijomis, negu asociuojant tik tai su vakarių tyrinėjimo objektais. Bet tuo pačiu metu šioje vietoje perenelistai yra siekiantis labiau atsiriboti nuo istorinės metodologijos. Istorinė metodologija yra kaip pagalbinis įrankis siekti pagrindiniam tikslui, tai yra siekiant atrasti tuos bendrus matmenis, tuos idealius tipus, kurie galėtų apibrėžti ir sukonstruoti ezotericizmą kaip tokį, kaip nepriklausoma nuo tam tikrų istorinių faktiškumo ir istorinių inkarnacijų. Tai, na, tarp pavyzdžių gali būti čia paminėta irgi Karlo Gustavo Jungo archetipų teorija, o kalbant apie būtent istoriškumo sureikšminimą ir jo pirminę perspektyvą, tai šioje vietoje, na, galima paminėti irgi tokius pavyzdžius, kaip Miršos Eliadės Ilių Temporis konceptas, ar ne, kalbantis apie kitą laiką, kuris iš esmės yra paradoksalus laikas, kuris priklausantis amžinybei, tai yra kitaip nepriklausomas nuo pačios laiko apibriešties, o greičiau priklausomas nuo amžinojo sugrįžimo mito koncepto. Ir dar vienas konceptas, kuris šioje vietoje yra aktualus, kalbant apie istoriškumo pirmumą, tai yra būtent mundus imaginaris konceptas, įvestas Henry Corbino iš jo būtent islamo misticizmo studijų, leidžiantis šioje vietoje kalbėti, jeigu kaip Miršą Eliadę kalba šioje vietoje apie būtent laiko tam tikras lokalizacijas ar laiko delokalizacijas, būtų galbūt tiksingiau sakyti, tai mundus imaginaris, Corbino mundus imaginaris konceptas leidžia kalbėti apie daugiau tam tikrą erdvinę nepriklausomybę ir tuo pačiu metu, na, tam tikrą istorinę nepriklausomybę. Antrasis vakarų ezotericizmo studijų etapas yra asocijuojamas su tokia figūra, kuri visų pirma priklausė religionistų ratui, būtent Teranos ratui, ir ilgą laiką ten skaitė pranešimus, tai yra prancūzų tyrinėtojas Sorbonos profesorius Antoinas Faure. Ir vėliau jis pradeda permastyti šiek tiek pirmines metodologijas ir būtent prieina prie naujos vakarų ezotericizmo stadijos, kuri gali būti, na, vadinama klasifikacinė stadija, kadangi šioji stadija, na, Favre siūlymų yra bandanti ezotericizmą pirmą kartą galbūt tikslingiau apibriežti ne nepriklausomai nuo tam tikrų istorinių fenomenų, bet greičiau kaip tik bandant atrasti tam tikrus lyginamuosius panašumus, galimus fiksuoti skirtingose ezoteriniuose reiškiniuose. Ir taip Favre siūlo traktuoti, na, vakarų ezotericizmą, siūlo traktuoti kaip tam tikrą minties formą, kuri gali būti pažįstama ne kaip kitai, bet būtent per tam tikrą fenomenologinę prieigą, leidžiančią užfiksuoti tuos būtent lyginamuosius panašumus. Ir tradiciškai šioji vakarų ezotericizmo minties forma Favre yra apibrėžiama tokiais keturiais pagrindiniais aspektais, prie kurių prisideda dar du, bet šie dar du aspektai yra papildomi aspektai, kurie nėra būdingi
kiekvienam vakarų ezoterizmo reiškiniui, tuo tarpu visi keturi kiti aspektai yra būtingi ir leidžiantis išskirti ir atpažinti vakarų ezoterizmą kaip tokį. Tai pirmas iš jų yra korespondencijų principas, ar ne, atitikmenų principas, kur kiekvienas daiktas yra referuojantis vienas į kitą, ir Gintauto minėtos natūraliosios magijos tam tikros operacijos, ar ne, veikiančios simpatinės magijos principų, tai šioje vietoje yra puikus pavyzdys korespondencijos aspekto veiksenos. Antras aspektas yra būtent gyvosios gamtos sureikšminimas, tai yra visa gamta yra veikiama nuo tokio principo anima mundi, leidžiančio kalbėti apie gamtą kaip nepriklausomą grinai nuo mechaninių principų, bet greičiau valdoma tam tikrų vitalistinių dėsnių. Trečias aspektas yra kalbantis apie tai, kad ezoterizmui yra svarbu vaizduotė sureikšminimas ir mediacijų svarba. Vaizduotė tarnauja kaip tam tikra mediacija, na, čia gali būti savotiškas pavyzdys šitos vaizduotės įsikūnymo mundos imaginalis principas, atpažįstantis tarpinę zoną, galbūt netgi iš ezoterizmo aiškesnių tokių pavyzdžių ir dabar labai atpažįstamų pavyzdžių, čia galima būtų paminėti astralinį lauką, astralinio kūno veikseną kaip tam tikrą mediacinį įrankį. Ir ketvirtasis aspektas tai yra transmutacijos patirtis, kalbant apie tai, kad kiekviena ezoterizmo forma yra asociuojama su tam tikra iniciacinė praktika, kuri nėra pasyvi, bet nuolatos yra veikianti aktyviai, veikianti tokiu principu, kuris leidžia pasikeisti pačiam individui, dalyvaujant tos praktikos viduje. Ir dar du aspektai, kurių aš jau nekomentuosiu, nes manau, kad laiko neužteks, tai yra suderinamumo praktika ir perdavimas. Perdavimas, na, tarkime, susijęs su tradicijos perdavimu. Ir kalbant apie vakarų ezoterizmo trečiąją stadiją, kuri dar kitaip gali būti laikoma empirinė stadija, tai yra būtent toji stadija, kurioje vakarų ezoterizmas plėtojasi, veikia ir vystosi ir įsišakoja įvairiausias skirtingas papildomas disciplinas šiuo metu. Ir kaip vienas šios stadijos būtent tyrinėtojas, vakarų ezoterizmo tyrinėtojas atpažįsta, tai na, šioji trečioji stadija, empirinė stadija yra susijusi su naujos ezoterizmo istoriografijos užgimimu, kuri ypatingai stengiasi disociuoti save nuo pirminės stadijos perspektyvos, nuo religionistinės perspektyvos, ir tai daro būtent kontekstualizaciją, tiksliau esencializmą pakeičiant kontekstualizaciją, įprastus binarinius santykius, tarkim, Eliadės koncepto tarp sakrum ir profanum perskiras, pakeičiant kompleksiniais santykiais, stabilias tapatybės ar stabilumą apskritai, vertinant iš diachroninės kaitos perspektyvos, tai yra įvedant būtent šią istoriografinę ir istorinę dimensiją. Ir vienas žymiausių atstovų, na, tikriausiai pirmasis įvedė šią perspektyvą atstovas, tai yra būtent tas pats autorius, kuris ir atlieka šią klasifikaciją vakarų ezoterizmo į tris stadijas, tai yra būtent Henegrafas. Ir jis savo prieigą vadina empirinę istoriografiją, čia greta parašyta jo tikriausiai žymiausias kūrinys, kuriame galima būti plačiau su tuo susipažinti. Adai, atsiprašau labai, liko tau viso 5 minutės. 5 minutės, labai blogai. Gerai, daug ko dar nepasakysiu. Tai svarbu paminėsiu gal būtent šitą Henegrafo perspektyvą ir gal dar šiek tiek pavyks susiminti apie ketvirtąją stadiją. Tai Henegrafo empirinės istoriografijos perspektyva pasižymi tuo, kad na, jis greičiau stengiasi orientuotis į tai, kad ezoterizmas turėtų būti visų pirma tyrinėjamas ne kaip konstruojamas reiškinys, na, tai yra ta universalistinė, religionistinė prasme konstruojamas reiškinys yra pažįstamas vienareikšmiškai universaliai, bet greičiau visų pirma ezoterizmas turi būti tyrinėjamas istoriškai, tyriant patį faktiškumą, kaip,
kaip tam tikrą autonominę realybę. Antras dalykas, jis pažymi, kad empirinė historiografija yra labai svarbi emikretik perspektyvų atskirtis. Kas yra emikretik perspektyvas? Emik perspektyva yra orientuota į pačio tyrimojo subjekto poziciją, tuo tarpu etik perspektyva yra susijusi daugiau su tam tikra distancija nuo savo tyrimo subjekto išlaikančio mokslininko perspektyva. Tai šioje perspektyva yra labai svarbi empirinės historiografijos tyrinėjimams. Kitas dalykas, jis pateikia savo empirinės historiografijos sampratoje ir tam tikrą vakarų ezoticizmo apibrėžimą, kurį asocijuoja su atmestosios žinijos konceptu, kalbėdamas apie tai, kad na, geriausiai kaip galime suprasti vakarų ezoticizmą, tai kaip tam tikrą reiškinių masę sumetama į vieną didžiulę kultūrinę šiukšliadėžę, kuri mums tampa nebereikalinga ir ilgainiui patampa tam tikros kontrakultūros dalis. Kitas momentas yra tai, kad na, vakarų ezoticizmas dar gali būti išskirtas tuo, kad jis radikaliai skiriasi nuo religinės ir mokslinės perspektyvos, kur yra susidurima su nauja episteminė prieigos forma, tai yra ezoticizmas orientuojasi į tokią pažinimo formą, kuri nėra susieta su tikėjimu, nėra susieta su protiniais tyrinėjimais, bet greičiau turi būti asocijuojama su gnostiniu pažinimu, tokiu intuityviu ir visiškai individualistiniu pažinimu, niekam neperduodamu, niekam neperpasakojamu ir tik tais galinčių pasireikšti per asmenišką patyrimą. Ir būtent šioji empirinė historiografija, kurią būtent akcentuoja Guderis Henegrafas, yra padalinta į dvi dalis, į istoriografinius tyrimus ir nemo istoriografinius tyrimus, ir istoriografiniai tyrimai, kaip visiems pažįstami kalba ar ne, apie tam tikrus istorinius faktiškumus ir jų analizę, tuo tarpu nemo istoriografija tampa reikšmingų matmenių vakarų ezotricizmo tyrinėjimuose būtent dėl jo opozicinio statuso, ir nemo istoriografijos užduotis yra šioje vietoje sekti pasakojimus, fiksuoti pasakojimus, aprašyti, tirti pasakojimus, kurie yra pasakojami apie ezotericizmą ir tuo pačiu metu produkuojami ezotericizmą, jo kritikų, autorių ir panašiai. Kiekvieną kartą bandant konceptualizuoti skirtingais būdais, bandant konceptualizuoti tai, kas vieno ar kito autoriaus manimų gali būti laikoma ezotericizmu. Ir nežinau, ar čia man jau baigėsi laikas, ar tebūnie. Adai, regula yra griežtas dalykas. Gerai, laikykime. Tyrimuose tau liko 2 minutės, tai kad gal gali apibendrinimus arba trumpai pristatyti ketvirtą stadiją. Ketvirtą stadiją. Taip, tai gerai, labai trumpai. Ketvirtoji stadija yra kaip savotiška, na, tam tikra pasiūla apibrėžiama, tai yra visiškai naujas naratyvas, naujas pasakojimas šioje vietoje atsirandantis, orientuotas į tai ir prasidėjęs nuo to, kad 2020 metais visai nepersenai buvo išleista knyga tiksliau straipsnių rinktinė New Approaches to Study of Esotericism, bandanti įvesti naujas prieigas greta, na, taip vadinamo kritikuojamo empirinės istoriografijos griežto reduktivizmo, atsiribojančio nuo poststruktūralistinių perspektyvų, nuo postkolonialistinių perspektyvų ir būtent nuo pernelyg galbūt stiprios ezotericizmo asociacijos su vakarų perspektyva. Ir šios rinktinės užduotis ir tolimesnių skatinamų toje rinktinėje tyrimų užduotis turėtų būti susieta su bandymu išplėsti ezotericizmo tyrimo galimybę, tik tais jau tą išplėtimą daryti ne taip, kaip tai buvo bandoma daryti religionistinėje perspektyvoje, ieškant universalių archetipinio praiškų, bet greičiau kaip tik sekant nuoseklę istorinę metodologiją ir tuo pačiu metu fiksuojant reiškinius, kurie iškrenta iš tokio vienareikšmiškai tikslaus, griežto ir apibriežto vakarų ezotericizmo paveikslo, kaip, na, asocijuojama grinai tik tai su vakarai. Tirkim tiek, aš matau, kad Gintas kažko dar nori paklausti. Šiaip siūlyčiau pranešėjams
patausoti laiką, nes tikrai norėtųsi gyvų ir klausimų ir atsakymų, bet mes vis tiek negalim įsiplėsti iki ryto. Todėl, na, vieną klausimą. Kas Gintas turėjo klausimą? Taip, taip, taip. Gal gali sumažinti, Adai, nuimti prezentaciją? Gerai, žinoma. Jo, tai kol aš mažina jis užduodu klausimą, aš tai pateikė Adai labai plačią bandymą klasifikuoti visą ezoterizmo istoriją ir įvairias kryptis ir visos klasifikacijos pats supranti, kad kažkokių tai dalykų nepriepė. Ir aš, pavyzdžiui, pastebėjau tokį dalyką, kad paties klasifikacijai čia nejoks nepriekaištas, bet negalėjo įsitekti tokia tema, kuri labai aktualizuotų mūsų svarstymus. O būtent kaip šiuolaikinės okultiniai judėjimai ir paties minėti autoriai susisieja su politinė arba net kritinė politinė tradicija. Lietuvoje mes dažniausiai pamatysime na, neįtikėtinai banalų politinį vertinimą, kada kalbama apie ezoterizmą, tai žemiau bet kokios kritikos net neverta diskutuoti. Atmenant, kad tokie autoriai, kaip paties minėtas Mircea Eliade, buvo įsitraukęs į politinius judėjimus. Arba paties neminėtas Geršomas Šolemas ir jo ypač brolis Werner Šolemas buvo įsitraukęs į komunistų partiją, vieni į fašistų, kiti į komunistų. Pats esi ir su pačiu esame daug diskutavę ir apie Leisterį Kraulį ir apie Juliją Volą, ar ne, kurie irgi yra įsitraukę į labai stipriai politinius judėjimus. Ir daro labai rimtą įtaką šitiems politiniams judėjimams. O štai kritikai, kurie ateina be jokio ezoterinio išsilavinimo, nesugeba pateikti alternatyvios kritikos arba žiūros į tai, ką pasiūlė minėti į autoriai politiniams judėjimams. Ir todėl mes matome labai didelę disproporciją. Tai kaip paties šitoj visoje klasifikacijoje, kur čia pasirodo politiniai arba politinės kritikos elementai ir ezoterizmas? Aš suprantu, kad tai labai svarbi tema, iš tikrųjų tiesiog nesuspėjau su laiku, mano manimu, susižiūrėti šioje vietoje, nes būtent vienas iš trečiosios stadijos autorių, tokių žymesnių metodologų, Koko von Stubradas, stengiasi ir inicijuoti labiau į politinių strategijų ir santykių analizę orientuotą diskurso teoriją. Diskurso teorija, kuri būtent yra taikoma vakarų ezotericizmo kaip reiškinių analitikai. Tai mano manimu, tai svarbus momentas. Kitas svarbus momentas tai yra būtent mano minėtoji toji vakarų ezotericizmo ketvirtoji stadija, kuri ir stengiasi daugiau dėmesio atkreipti į būtent poststruktūralistinius įnašus, tos pačios kritinės teorijos įnašus, postkolonializmo studijas, daug dėmesio yra skiriama queer, feminizmo analitikoms, ir kitoms politinėms įtakoms analizuoti. Tai ypatingai šuo metu yra svarbu ir naujai išgimsta kaip nauja tyrinėjimo objektų ir tyrinėjimo sritistai. Ačiū labai Adui už tikrai naudingą ir įdomų ezoterizmo tyrimo istorijos pristatymą. Aš džiaugiuosi, kad mano supratimu mūsų ši konferencija labai teikliai patenka būtent į ketvirtą stadiją ir be klaustuko ezoterinių tyrimų. Ir dar tarsi papildydamas tai, ką klausė Gintautas, noriu atkreipdėmėsi, kad minėtas ketvirtos ezotericizmo tyrimų stadijos atstovas Julianas Tube kaip tik ir daug dėmesio skiria politiniams aspektams, bandydamas parodyti, atskleisti savo tyrimuose, kaip susiję yra, pavyzdžiui, su socialistiniais kairuoliškais sąjūdžiais, su dešiniais radikalais, politiniam įvairiom grupėm Europos ezoteriniai kultiniai sąjūdžiai. Taigi mes judam teisingą linkmę, pasitikrinam.